Labas, atėjo vasara, o tai reiškia, kad bus daug daug gerų emocijų. Bet tas geras emocijas būtina, tiesiog būtina nufilmuoti sau, atminčiai ir visiems kitiems dar parodyti. Todėl, draugai, labai trumpai noriu jums pristatyti naują konkursą. Aš noriu jums padovanoti savo GoPro 5 kamerą. Noriu padovanoti jums laikiklį automobiliui arba prie stiklo, arba prie tiesiog kažkokio tai paviršiaus galėsit pritvirtinti, galėsit filmuoti vlogus, test drive'us ir taip toliau. Šiam 4 GB viduje yra kortelė. Ir visus kitus priedus. Ant galvos galėsit užsidėti, čia jums selfie stickas. Visas šitas čimodanas, viso šito gėrio atiteks jums. Visos sąlygos, draugai, konkurso yra būtent šio video aprašyme, taip kad dalinkite, sekite mane Instagram'e ir konkurso sąlygos yra video aprašyme. Važiuojam! Nu ką, pagaliau mano rankose atsidūrė tikras itališkas bulius Lamborghini. Dėkoju laisvalaikio dovanom už šitą padgoną. Ir komentaruose parašykite avansu Lambo arba Feras, nepamirškite laiko ir padarysim gerą apžvalgą. Važiuojam. Lamborghini Mercy, yo chick she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl. Lamborghini Mercy, yo chick she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl. She trying to turn me. Taip, manualas, Rokai, papasakok. Kaip naudotis? Kaip naudotis, jo. Dėl viso pikto, taip, čia iš karto matau, kad čia yra kosmosas. Korsa, tai čia turbūt pikčiausias, ane bus? Taip, čia racing, tik tai itališkai korsa. Tai su greičiu dėžė kaip naudotis, galima važiuoti rankiniu būdu. Čia ką aš ką tai dariau. Dvi svirtelės, kaip Formulėje vienas. Ir technologija čia yra 2000 metų Formulės vienas. Kol neatsirado dvigubą sankabą DSG dėžės. Taip. Su šitom svirtelėm galima perjunginėti arba automatiniu režimu važiuoti. Okay. Tada jinai pati jau kompas parenka. Tik tai pirmiau įjungti reikia pavarą, o tada įsijungia automatinis režimas. Automatas, okei. Okay. Taip, čia dabar yra paprastas režimas įjungtas. Matau, sportas yra korsa, reiškia skirtumas tarp jų yra. Dabar paprastas automatas. Taip. Maždaug, vidutiniškai, kiek laiko, kad reikia, kad maždaug pripras, kad maždaug supras, kas tai per auto? Kelių valandų? Žiūrint, prie ko nori priprasti, jeigu gabus vairuotojas ir tiesiog vairuot priprasti, tai užtenka ir 20 galbūt minučių. Bet jeigu nori pajusti tą dvasę, tai reikia tokį automobilį turėti kelias savaitės savo garaže bent jau. Nu, visų pirma, tai priprasti, aš nežinau, prie vairo stiprintuvo, prie stabdžio, kur reikia paspaus normaliai. Čia jums ne paskutinių metų Audi, BMW ar dar kažkas, kur vos prisilieti, arba vairo stiprintuvas, kur vos gali sukinėti dviem pirštais. Čia yra toks darbas, sakykime. Jinai visa taip pagaminta, kad reikia daugiau jėgos, daugiau pastangų ją vairuojant. Čia jau yra gamintojo nustatymai tokie. O stabdžiai šiek tiek neįprasti dėl to, kad jie yra keramikiniai. Jie yra iš kitos medžiagos, kuris labiau skirta lenktynių trasom, kad neperkaistų. Bet jie nekomfortiški miesto sąlygom važinėtų. Okay, pakalbam apie variklį. Variklis čia yra V10, jeigu aš neklystu, teisingai. V10 atmosferinis variklis, 5,2 kubatūra. Virš 5 litrų jis yra. Ir arklių virš 500, tai reiškia, iš 1 litro daugiau negu 100 arklių. Tai išspausta. Teisingai. Lambo iki šiol negamino nei vieno turbininio variklio, teisingai? Taip. Aventadoras yra, jeigu aš neklystu, jie pasakė, kad tai bus paskutinis jų atmosferinis, po to jie perės jau prie turbininių. Feras jau perėjo prieš keletą metų, Lambo vis dar atmosferinių variklių. Taip, taip. Super automobilių gamintojai labai vengia turbininių variklių, nes jie neskleidžia malonaus garso. Tikrai taip. Kaip ir Formulė 1 dabar kenčia nuo garso trūkumo ir visai suka galvą, kaip gražinti tą įdomų garsą. Tai tą patį suprasdami ir super automobilių gamintojai, tiek Ferraris, tiek Lamborghinis irgi tempia iki paskutinio, o dabar jau neturi kur dėtis, nes turbininiai varikliai yra kur kas ekologiškesni. Plius ten yra tos duobės, bet aišku, jeigu padaro biturbo, tai tos duobės beveik nepajausi. Bet visgi atmosferinis, jo, kaip tu ir sakėjai, tai jis skamba geriau.
jis tas, nu, bent jau taip sako, vat būtent atmosferinių variklių mėgėjai sako, kad čia tikros arklio galios yra pas turbininius. Ten sąžiningas. Jau, jo, čia sako. Sąžiningas, taip, taip. Iš tikrųjų. Jeigu yra 500, nu, tai reiškia 500. Bet nežinau, kiek aš esu pasižiūrėjęs su atmosferinės, nu, pas mane BMW 3 litrų irgi tas paskutinis variklis, kur yra atmosferinis jisai be turbinų. Nu, tam, kad važinėt, sakykim, šiek tiek agresyviau ir dinamiškiau, reikia jį pastoviai sukti. Tai turbūt vienintelis minusas, ane? Kad prie esant mažom apsukom, nelabai ką išspausi iš jo. Reikėtų pastoviai palaikyti, nu, čia aš taip supratau, minimum kokius 5000 apsukų. Čia apie... Nu, pavyzdžiui, apie šį automobilį. Kalba. Jo, atmosferikos. Ne, čia yra daugiau variklio charakteristikos, kaip yra, kaip sureguliuotas. Velenėlis paskirstimo, koks yra suspaudimo laipsnis, koks uždegimo kampas. Ir tai nebūtinai priklauso nuo turbinos. Nes yra ir turbininių variklių, kurie prie žemų sūkių visai neturi galios. Aha. Pavyzdžiui, šitas lambas, jisai turi geras apačias, taip sakant. Prie žemų sūkių jisai turi pakankamai daug jėgos. O vat mes dar turim Ferrari ir jisai jau atvirkščiai sukasi jau tik tai. Nuo 5000. Nu, bleba, prie stabdžių reikia priprasti. Aš pradžių jaučiuosi kaip, nežinau, kaip pirmą mėnesį už vairo sėdė. Toks pastovi trukčiojimas. Gerai gaunasi, palyginus kaip. A ne? Būna blogiau. Statistiškai žiūrint. Nu, čia įdomi patirtis tiem, kurie daug girdėjo apie keramikinius stabdžius, bet niekad jų nebandė. Tai yra labai brangi opcija. Labai. Labai brangi. Kiek žinau. Dešimtis tūkstančių, jeigu aš neklystu. Šitam automobiliui naują, kaip perki, jeigu vietoj paprastų stabdžių užsisakai gamykloje keramikinius. Taip. Tai jeigu aš neklystu, skirtumas kainos yra 35 tūkstančiai eurų. Buvo tuo metu, kai ją gamino. Bet realiai pajausi tik tai va tokiom bent jau sport sąlygom, aš jau nekalbu apie korsą. Įprastom sąlygom miesto nebent labai bus didelis karštas ir tu labai agresyviai mieste vairuosi, ne tada pajausi, kad nekaista tie stabdžiai. Nu, mieste taip matyt, kad nereikėtų vairuoti. Nu taip. Čia lenktynių trasose tik tai pajunti, kai pravažiuoji daugiau negu du ratus ir matai, kad stabdžiai vis dar geri. Niekur nedingi. Taip. Nu, didžiausia problema, kaip aš visą sakau, kuo greitesnis automobilis, kuo jisai technologiškesnis, tuo mažiau jaučiamas greitis. Nu, tiesiog nesijaučiu. Atrodo, kad važiuoju, nežinau, 40 km per valandą, iš tikrųjų tai jau daug daugiau. Akalardo yra gaminamas nuo 9 metų. Čia gan senas toks modelis. Šitas kokius bus 2010 turbūt pas jūsų. Šitas yra 12 metų. 12. Up. Pati pabaiga Galardo. O pradėjo jį nuo 3 metų gaminti. Nuo 3 gamino. Ir tuo metu buvo du. Lambo, Murcielago buvo ir Galardo. Jeigu aš neklystu, trečio modelio turbūt nebuvo. Kaip dabar Huracanas su Aventador. Taip, taip. Kadangi labai sėkmingas Galardo modelis, tai jisai ir turėjo netgi trečią kartą, nes paprastai gamintojai išleidžia modelį, po to daro faceliftą, tai Galardas du faceliftus turi. Kokia didžiausia klaida padaro vat, žmonės tik atsisėdė automobilio, par to, kad iš karto pradeda spausti? Vairavimo klaida, ta prasme, ja. Saugumo. Saugumo. Na, vis tik tai vat, su stabdžiais yra sudėtinga priprasti, nes tie, kurie sunkiai jaučia koją, kiek spausti stabdžius, tai gali sukelti šiek tiek nepatogumų tiem, kurie iš paskos važiuoja. Galima ir gali bučinį gauti. Taip. Mums to nėra buvę ir tikiuosi nebus. Bet tai yra jau nepatogumas kitiems. Na ir tokio automobilio yra sausa sankaba. Sankaba jos atrodo kaip mechaninės greičių dėžės automobilių sankabos. Tik tai robotas ją valdo. Turiu minimą būtent tą perjungimą ir tą jau, ką mes jaučiame, ne? Taip. Čia išmina sankabą, robotas jungia bėgį ir atleidžia sankabą. Tą patį, ką žmogus daro vairuodamas,
Robotas nėra toks greitas, kaip aš suprantu, nes jaučiasi gan tas. Gali būti greitas, jeigu mes važiuotume labai dinamiškai, jungtume sporsą arba korsą režimą, tai perjungimo momentas žymiai sutrumpėja, bet jis tampa toks jau tada staigus ir toks nemalonus komforto prasme. Kai lenktynių trasą įvarai, tai labai gerai tada. Bet žinau, kad per pirmas 10 minučių pasakysiu, kad labai galingas kartingas. Nes stabdžiai tokie patys, vairo stiprintuvas keistas, pats kapsulė sėdė, tas stiklas mažutis, pats žemai aš kažkaip nelabai jaučiuosi, netgi patogiai prieš tą priusą ekologišką. Tai kol kas man tai yra kartingas. Jo, yra toks panašumas, tikrai sėdi prie pat žemės. Jeigu mieste važinėt kaip vienintelį automobilį, turėt patartum? Tikrai nepatogu. Čia yra motociklo konkurentas, ne automobilio. Kaip žiemą? Savaitgalio. Važinėja žiemą iš vis ar... Teko į ekspozicijas vežti, tai kažkiek tai teko pravažiuoti, bet labai negerai ir slidu, kuomet sniego yra nepritaikytas tam automobilis. Žiemą jis turi arba garaže stovėti, arba gražiai kolekcijoje. Pas kolekcionierių. Šiam automobiliu 6 metai. Kiek maždaug metų reikėtų praeiti ir jis gerai saugoti, kad jisai pradėtų aukt kainoj? Kad jisai jau būtų toks klasika? Labai įvairiai priklauso nuo automobilio kilometražo ir nuo būklės. Tai yra, jeigu automobilis nuperkamas naujas ir jisai pastatomas iš karto į ekspozicijas, į kolekciją, niekas su juo nevažinėja, jisai nedyla. Tai jau po kelių metų jo kaina kilt pradeda. Jeigu jisai yra ten 10 metų ir daug matęs visko, daug važiavęs, tai jo kaina visai nukrenta iki labai žemai. Papasakok apie aptarnavimą, prašau. Kur aptarnaut superkarus pas mus Lietuvoje? Nėra tokios vietos Lietuvoje. Turbūt netgi kažkoks specas, kuris turi, nežinau, servisą, servisiuką, garažą ir iš tikrųjų proto turėdamas, jisai negali to padaryti. Gali, pas mus yra tikrai labai gabių žmonių su praktika, kurie ir sportinius automobilius ruošia ir jie tikrai sugeba, bet reikia turėti ir įrangos ir be to, jeigu nori išlaikyti automobilio vertę, tai aptarnavimus privalai daryti pasigaliotą atstovą, kad jisai dėtų antspaudą, atžymas į knygelę, pas save į duomenų bazę įsivestų. Tada tas automobilis parduodant nepraras vertės, nes jisai buvo tvarkingai eksploatuotas, tvarkingai aptarnautas. Jeigu nėra tos istorijos, tai neaišku, keitai tepalą, kaip keitai, kokį užpyliai, nieks nežino, nieks netiki ir tai yra labai svarbu išlaikant automobilio vertę. Kur pas mūsų artimiausias tas aptarnavimo centras? Vokietija? Ne, yra Lenkijoje. Turi Lenkiją. Taip, ir yra Talinė. Bet šiaip Varšuva arčiau, jeigu kilometrais. Papasakok, prašau, apie aptarnavimą iš tos pusės. Kas kiek tūkstančių reikėtų ir keiti tepalus? Kokie tepalai eina? Kokie tepalai, aš dabar galvoju, net neatsimenu. Bet tai yra jau sintetiniai tepalai, kurie atlaiko aukštas temperatūras. Sunkiais režimais, kurie gali važiuoti. Turis yra berods 12 litrų. Vau! Wow. Tepalo pilomas. Na ir jį jau bent kas 15 tūkstančių, tai būtinai reikia pakeisti. O tai čia daug, aš galvoju, čia kas 5 tūkstančius? Ferraris kas 4 tūkstančius prašo keisti tepalus. Čia jau suprogramuota, ne pas jį? Tai yra tiesiog rekomendacija, kur jeigu tu nesilaikai, reiškia, tu jau nesilaikai aptarnavimo reglamento. Žiūrovai, kas žiūri dabar, jeigu galvojat, kad išsinumosit, palikiosit, tai iš karto sakau, prašau, nedarykit tai to, kad jau iš karto sėsit ir iš karto spausit gazą, nes prie stabdžių labai reikia priprasti. Atrodo, kad jų nėra. Tai aš dabar spaudžiu, bandžiau stabdyti, galvoju, blemba, dingo, bet šiek tiek, o, tada jauti.
nežinau, kiek čia reikia kilų, kad tu maždaug bent jau kad savoką ateitų, kas čia per auto ir kas čia per vairavimas ir stabdžiai, ypač stabdžiai, man iš karto kažkaip kliūna. O jeigu iš jūsų kažkas važiuoja vairuoti automobilį su hidrauliniais stabdžiais, tai jums iš vis bus kosmosas, jūs sakysit, čia nėra jau. Nes ten vos prisilieti ir viskas, pas mane buvo Citroenas, tai vos prisilieti ten ir stabdai. Tai čia atrodo, kad tu reikia įmint. Šiaip, kad suprasti, tai keramikiniai stabdžiai šalti blogai kimba. Tai jie arba turi būti karšti, bet tik tai lenktynių trasose tai įmanoma. Arba spaudžiant stabdį, bet tie šalti stabdžiai, jie labai greitai pradeda šilti, ypatingai stabdžių kaladėlė, kuri iš tos pačios medžiagos padaryta. Jinai labai greitai kaista ir vat, prilietų stabdį iš pirmas įspūdis, kad nėra stabdžių, tada vairuotojas padidina jėgą, o tada jinai įkaista ir jau per daug stabdžių gaunasi. Tai šiaip rekomendacija būtų švelniau paspaudus šiek tiek palaukti. Ir jie savaime toj pat sustiprėja, nes jie greit pašyla. Bet jeigu greitis 100, tai visiškai nesijaučia jokio diskomforto, čia tik taip mažuose greičiuose tai. Tas aktualu. Kaip ir minėjai, ne miesto automobilis visiškai, va, dėl to mes ir važiuojame į užmestį, kad bent kažką pabandyti, pajaust, pabandyti. Papasakok, prašau, apie konkurentus. Nu, faktas, kad iš karto Feras. Ir būtent atitikmuo konkurentas Galardo yra koks Ferraris? 430? 430, taip. Nes jau Italija jau yra visai kitoks automobilis, jau yra naujos technologijos ir jau Italija konkuruoja su Huracanu. Taip. Palyginus su 430, čia faktas, kad galios bus daugiau ir jeigu aš neklystu, Ferrari bus V8, ne V10 variklis. Taip. Arklio galių santykių? Arklio galių santykių Ferraris paprastai būna geresnį turi arklio galių santykį. Ferrario varikliai yra tokie truputį įdomesni. Lamborghini turi didelį galingumą iš savo didelio tūrio, iš savo dydžio, o ne iš technologiško Lambo sprendimo. Kažkaip primena būtent savo tokiu mąstymu amerikiečius, o ne? Didesnis litražas, daugiau arklių. Amerikiečiai mėgsta irgi 5-6 litrų. Ferras bando iš mažesnės talpos išspausti daugiau, ką daro ir Porsche. Dažniausiai pas juos tas 3-6 variklis, atrodo ne toks didelis pagal kubatūrą, bet jisai po galais turi smarvės. O jeigu mes lyginam su Porsche tais metais? Na, Porsche pagrinde naudoja jau turbininius variklius, jau juos sunku palyginti. Ten būna 6 cilindrų. Varikliai dažnai su turbinom ir jie puikiai važiuoja irgi, bet jie visai kitokie. Ir vat jeigu lyginti su Ferrariu Lamborghini, tai labai geras yra palyginimas. Ferraris yra žirgas, Lamborghinis yra bulius. Ir jie tokie ir yra iš tikrųjų. Ferraris yra daugiau toks aristokratiškas automobilis, bet ne toks greitas, ne toks galingas. Lamborghinis yra grubesnis, bet greitesnis ir galingesnis. Ferą jau galima būtų naudoti kasdieniam naudojimui, jeigu bent jau mes kalbam apie šiltą sezoną, teisingai? Manau, kad ne. Visgi vis tiek ne. Ne. Nors jisai yra draugiškesnis šiek tiek, limpa labiau prie švelniai prie rankos. Bet ko gero, šitie automobiliai jie iš principo neskirti kasdieniam naudojimui. Tai yra savaitgalio automobilis. Kaip kažkas sako į bažnyčią, nu, arba labai greitai tą bažnyčią, arba tiesiog smagiai pasivažinėt. Bet žinai, kokią roką aš didžiausią turbūt nuoskaudą turiu, bet aš tai su automobiliu mėgėjęs tik taip iš emocijų ir kaip netgi ne fanas, o kaip mėgėjas, sakykim taip. Bet mes neturim trasų. Ta pati kačerginė, jinai remontuojama, aišku, linki geresnės kokybės ir Hebrava turinti tokius automobilius, aš jau nekalbu apie žymiai pigesnius auto, tiesiog neturi vietos, kur jie galėtų palakstyti, kur jie galėtų visą tą savo potencialą išnaudoti. Ir po to mes vis žiūrim, žinai, žinias skaitom naujienas ir žiūrim, ten atsitrenkė, ten kažkur neįsuvaldė automobilio, į posūkį neįėjo ir taip toliau. Tai va čia yra turbūt didžiausia problema ir turint va tokį automobilį, kur yra, nu, kosmosas, virš 500 arklio galių, potencialas yra
nu, nežinau, 20% turbūt išnaudosi maksimum ir tai bus jau gan pavojinga mieste, tai 8% lieka ir tu tiesiog niekur negali to išnaudoti. Tai artimiausias kas bus? Nu, kad jau konkrečiai duot, tai Nürburgringas? Ne, yra arčiau gerų trasų, kur galima va tai pavažinėti, tai yra labai saugi trasa Estijoje, Pernu. Ir ten jau galėsi realizuoti, ne, šitos 5 ir daugiau 100 arklių. Kad 100% realizuoti jau reikia lenktynininkų su patirtim būti, taip. Bet ten jau galima iš tikrųjų atsipalaiduoti, nes jeigu ir nepataikai posūkį, ten yra labai lygu. Supratau. Ta trasa yra visiškai plokštumoje, nėra nei kalvų, nei medžių. Labai saugu yra, net jeigu ir neišsilaikai ant asfalto. O šiaip Europoje, vakaruose, labai yra populiarios komercinės trasos, kurios sportui nelabai tinka, nes jos yra per lėtos ir per trumpos. Bet tai yra sąlyginai... Net žodį ištart negaliu, nes... Tu čia, draugai, čia maždaug labai. Penktadalis turbūt, nes iki šiol dar pamižu į batą paspausiu. Tai va, komercinės trasos. Jo, kurios yra lėtesnės ir trumpesnės, jos užima kur kas mažesnį plotą, žemės, žymiai mažiau asfalto, reikia infrastruktūrą paprastą, bet ten būtent visokiai tinka va tokiem pasivažinėjimam, mėgėjam, kurie su savo mašinom nori palakstyti, kurie nori išbandyti va tokius automobilius. Mes va puikų pavyzdį turim Suomijoje yra Alastaro trasa. Jinai yra 2,5 berods kilometrų ir išvingiuota nedideliam plote. Tai va ten kaip tik va tokiose trasose galima saugiai važinėti ir tai nėra baisiai didelė investicija, kad ją pastatyti tokią. Bet nepavargti nuo to garso, pavyzdžiui, iki kokios Klaipėdos, jeigu važiuot. Po to pripranti po kokio turbūt 100 km. Niekada tokiais atstumais nevažinėjom, nes tai yra labai brangu. Papasakoju apie sąnaudas. Sąnaudas yra, kai ją reikia remontuoti. Supratau. Ta prasme, kūro sąnaudas mūsų biudžete sudaro apie 10%. O daugiau negu 50% sudaro remontų sąnaudos, kai jinai genda ir ją reikia tada sudėtingai kažkur vežti, toli, remontuoti, brangiai, detalės brangias pirkti. Na ir dar aptarnavimai yra labai brangus, bet remontai yra brangesni negu aptarnavimai. Kadangi į servisą važiuoji arba susiremontuoti problemą, arba tiesiog planinį aptarnavimą daryti, tai irgi yra skirtingos priežastys. Tai va tie remontai yra brangesnė biudžeto dalis negu aptarnavimai. Apsukų buvo. Jis tik dabar atsibūdo turbūt ir pagalvojo, va, čia neištyžėlis kažkoks sėdė, bet jau kažką pabando. Tai vat būtent magistralėse, kur yra lygus kelias geras, dar labiau nesijaučia greitis. Kaip pasakojai prieš tai apie tai, kaip nesijaučia mieste, tai tokiuose vat geruose asfaltuose jis dar mažiau jaučiasi. Nu, čia aš matau ant spidometro 300 km, tai jisai aš manau, kad kokius tiek ir turėtų važiuoti. Bent jau išriedėjęs iš gamyklos jisai turėtų pasiekti, ne, 320 kokių arba netgi paguldytą spidometrą. Gamintojas rašo 325. Ir paprastai superautomobiliuose, kiek gamintojas rašo, tai ir yra redlinas, sūkių redlinas. Tai tiesiog greičiau jis ir nevažiuos, nes jau įsiremi į sūkių ribotuvą. Nu, 9 litrus rodo. Lygiai 90 važiuojam, 9,5 litro. Ekonomiškas auto, galima važinėti. Tikėkimės, kad nemeluoja tas daviklis. Kažkaip paprastai degalinėje nustembi vis tiek. Ne? Jo. Čia turbūt paguodai. A, supratau. Dar yra Corsa mygtukas, kuris yra jau lenktynių trasom skirtas. Tik rankiniu būdu gali perjunginėti pavaras. ESP visiškai atjungia. O! Tai yra pavojinga jau žmogui, kuris be pasiruošimo. Bet čia 4 VD, tai čia dar palyginus. Jeigu būtų užpakalis, tai turbūt mygtuką geriau nežinau. Taip, bet čia... Špakliaus uždėt, kad niekas neliestų. Traukos prasme taip, bet jeigu važiuoji greitai per posūkį, tai yra jau inercija
iš centrinė jėga tiesiog. Su Ferrari važinėjome su kolega ir autobanuose Vokietijoje, bandėm greitį. Tai labai įdomu, kad iki 250 šitie automobiliai labai greit pasiekia greitį. Galvojom, kad jau virš 200 jau jie sunkiau bėgėsis, o jie iki 250 labai greit įsibėgėjo. Bet vėliau tampa nesaugu važiuoti, nes kiti eismo dalyviai tavęs nemato. Taip. Ir jie viens kitą lenkia, o tu atlieki dvigubų greičių iš paskos. Ir didžiausias greitis, kokį išvystėm 270, buvo tiesiog greičiau važiuoti buvo nesaugu. Žiūrėt, tas pats kaip su motociklininkais. Jie kaip ir viską kontroliuoja, bet mes jų nematom tiesiog. Ir jeigu jis atlikė 300 km per valandą greičiu, nu, bogalais. Ten sekundė ir nėra. Taip. Motociklistus turim pasaugoti. Nes tai, jie savęs nesaugo. Tai va, ir pas mane, žinok, tas pats. Ot, pavyzdžiui, aš gatvėj, kad ir kokį automobilį vairuočiau, tas pats R7 vairavau M5 Stage 2, kur 900 N. Aš jaučiuos gerai, bet aš neatsakau ot, iš kitus dalyvius. Aš nežinau, kaip jie elgsis. Aš prilėkus prie užpakalio, aš nežinau, ar man jį lenkt, ar jisai pats pamatęs mane, neparodęs posūkio, bandys į kitą juostą persirgti. Tai vat aš save kontroliuoju ir neblogai jaučiuos, 12 metų vairuoju, bet vat už kitus dalyvius aš tiesiog neatsakau ir vat tas mane labiausiai ir gazdina. Reikia pasirinkti tokį greitį, kad sugebėtum ištaisyti kito klaidą. Taip. Labai išmintingas yra patarimas. Blemba, žinok, nu labai vat pavojingas automobilis. Čia kaip bežionė su granata turbūt. Jeigu neįgūdės, nu labai, čia yra ką veikti su jo bogalais. Ir vat aš kaip jau matęs automobilių, aš važinėjęs ir jau turiu gyvenimiškos tos patirties, aš bijau spausti iki galo. O dabar aš paspaudžiu, aš manau, kad kokiu 5-6 galbūt procentų. Nes ten eina gilin ir gilin tas pedalas. Blemba, kaip čia... Sveikas protas sako ne, ta prasme, come on. Tiek potencialo, wow. Čia stokinis stovi ar modifikuotas? Čia modifikuotas. Kaip ir papildoma komplektacija yra stabdžiai keramikiniai, kur galima tokius, o galima paprastus užsisakyti. Tai ir duslintuvas, čia yra Akrapovičiaus. Aš noriu pasakyti Akrapovičiaus turbūt bus, nes ką netestuojim visur akro stovi. Taip, jie labai plačiai ir jie tikrai specialistai šito reikalo. Tai šitas duslintuvas turi voštuvus, kurie atsidaro prie 3,8 tūkstančio suku ir keičiasi garsas, dasideda maždaug 10 arklių, kaip gamintojas deklaruoja. Ir vat pastebėjai, kai suki variklį, tam tikrų momentų jis tokį pakeičia garsą ir atsiranda žvėris toksai. Tai pagrindinis, aišku, privalumas garsas šito duslintuvo, bet jisai dar ir galios šiek tiek prideda. Nu kokio automobilio persėda iš karto prie 360 fero? Ir kokie buvo pojūčiai? Na, aš kasdieną važinėjau su paprastais automobiliais. Sporte įvairūs jau sportiniai automobiliai. O kasdien su paprastais, tai teko su BMW važinėti. M serijos? Opeliais įvairiais. Ne M serijos. O lenktynėse teko važinėti su kitkarais, su... Turim dar dvivietę formulę komercijai, kur naudojam, galima pasivažinėti keleivio vietoje, pajausti, kas tai yra formulėje važiuoti. Papasakok plačiau, kas ten per variklis, kiek ten arklių? Tai yra formulės Renault klasės automobilis, važiuoklė kaip F3, 2 litrų motoras ir jisai anksčiau dalyvavo lenktynėse tas
automobilis ir Lietuvos čempionate tame tarpe. Vėliau jį prailgino, padarė keleivių vietą. Aha. Ir dabar mes jį naudojame komerciniais tikslais, važinėjame Kačerginės Nemuno žiedą ir galima nusipirkus bilietą, kuponą, arba padovanot draugui, arba pačiam pasivažinėti keleivio vietoje. Toks pažintinis važiavimas, tai nėra baisu, bet labai įdomu, kas vat, domisi Formulės 1 lenktynėm ir neįsivaizduoja, kas tai kas yra sėdėt kokpite. Taip. Atvažiuok kada. Bliava, reikėtų, nes nu, iš tikrųjų. Ir tai nėra baisu, jeigu dauguma galvoja, kad bus labai baisu, nėra baisu. Nes automobilis jisai labai užtikrintai jaučiasi ant kelio ir žmogui, kuris nežino jo tikrų galimybių to automobilio, atrodo, kad jisai niekada nepaslys. Ir tik tai lenktynininkas jaučia tą ribą, kur jau jis pradeda slyst. Kiek ten dar labiau, dar aukštesnių apsukų variklis, ten kokių 13-14 turbūt bus toks aukščio, ne? Ne, ten yra, ne, ir Formulės Renault klasėje, ir F3 klasėje neaukšti sūkiai naudojami. F3, pavyzdžiui, 6000 yra ribotuvas, tai yra klasė, taip apribota. Supratau. Kaip Formulėje 1 gi dabar yra irgi apriboti sūkiai, jie negali būti kiek nori. Jie yra nustatyta riba. Aš žinok, formulę nustojau žiūrėti prieš kokių gal 10 metų. O kada prasidėjo tie visi pakeitimai, kada jie smarkiai apribojo tą litražą ir vat visą tai, tai kažkaip man natūraliai aš atsėjau į tavo formulę ir daugiau nebežiūrė. Bet dabar jie smarkiai tą viską reguliuoja, ne? Aš manau, pas jos būdavo tos sistemos, kur galėdavai jungti ten kažkokią tai labai trumpą laiko atkarpą, po to vėl tą panaikino. Tai aš dabar nesu specialistas šitoje sferoje. Tai 6000 čia yra maksas. O tai ko dėka jis tada išvysto tokį pagreitėjimą didelį? Tai formulė yra pagrindinis privalumas ne pagreitis, o charakteristikos posūkiuose. Formulės labai greitai įveikia posūkius ir labai vėlai gali stabdyti lenktynininkas. Tai yra stabdymo zonos labai aštrios ir trumpos. Įsibėgėję tie automobiliai nebaisi įspūdingai, iki 100 jie gan greiti, virš 100 jie jau vangiau įsibėgėję ir maksimalus greitis būna 250 tik tai. Dėl to, kad sparnai jie trukdo greičiui, bet jie labai padeda posūkius ir greitai. Ir vat kas dar įdomu, aš prašau, kai sėdžiu už vairo ir keičiasi pas mane keleiviai, tai aš visą laiką paprašau parodyti man kompleksiją keleivio. Nes aš turiu žinot, kada man stabdyti pirmam posūkyje. Skirtumas yra, jeigu 50 kg sverinti mergina arba 90 vyras. 40 kg yra didžiulis skirtumas. Aš jau turiu keliais metrais anksčiau spausti stabdį. Ir yra netgi skirtumas, kad pavyzdžiui tavo ir keleivio svoris, kad jeigu būtų atitinkamas, maždaug vienodas būtų geriau, nes jeigu čia pavyzdžiui 120, čia 70, nu tai taip. Vienas paskui kitą sėdim. Ai, o keleivis sėdi per centrą automobilio, tai dėl to jo svoris balansų įtakos tiesiog didina, praktiškai neturi, taip. Jis tik tai inerciją didina. Nes aš galvojau, kaip tas keleivis sėdi? Kaip bobslėjoje viens paskui kitą. Beje, yra ir F1 bolidų dviviečių. Pasaulyje yra keli tokie bolidai. Tai irgi visur sėdima vienas paskui kitą. Tada aerodinamika nenukenčia. Visgi kas pačiam, Lambo ar Ferras? Man gal Lambo. Dėl to brutalumo? Taip. O jeigu iš išvaizdos žiūrėt? Iš išvaizdos, kai senai nematai, retai, kai atsidarai garažą, tai Ferraris mėliau akį traukia. Ir panašu, kad Ferrario išliekamoji vertė po N metų bus didesnė ta išvaizda. Nu, aš Ferrui negaliu atleisti dviejų dalykų. Visų pirma, Kalifornija man nelabai negražė. Nu, tas užpakalis aš jau nesupratau. Nu, ir be abejo FF. Nu, ir šalia stovi tas pats Hurakanas, tas pats šalia stovi Aventadoras. Nu, visiškai skirtingi automobiliai. Aventadoras čia kaip Batmobilis kažkoks. Jis ten atrodo, kad iš kito pasaulio atskrido ir jį tiesiog padėjo ir žiūrėkit. Nes, nu, wow. FF'as, nu, okei, La Ferrari be abejo yra wow. Neįtikėtinas automobilis, tikrai gražus. Bet jisai man asmeniškai nesuteikė tokių emocijų, kurias suteikė man būtent, kai aš pamatau Aventadorą. Nu, man jisai, wow, tiesiog
kiekviena linija, absoliučiai viskas. Nuo vidaus iki išorės, iki kiekvienos smulkmenos. O FF'as tai aš išvystyti. Nu, važiuoja ir važiuoja kažkas ten. Čia kalbant apie išvaizdą, aš nekalbu apie charakteristikas. Nu, labai, išvaizda labai jau yra skonio reikalas. Taip. Čia jau niekas. Nu, bet tau pačiam, o tas ta pati Kalifornija arba FF'as gražus automobiliai? Ne, labai Kalifornija man patinka. Italija yra labai gražus automobilis. Italija gražus. Bet čia multimedijos, ta prasme, audio sistema gali būti bet kokia, nusispjauti, jos nereikia. Jos negirdėsi? Taip, kam tada tas duslintuvas? Jo, aš nežinau, kaip čia reikėtų pagarsinti, kad girdėtųsi muzika. Va, kur garsas. Bet mums neduoda... Kai atsisėdi į savo kasdieninę mašiną, tai gali klausyti muzikos. O čia paklausyk. Čia ne dėl to tu ją pirki. Jo, ir laiko. Slidžios provėžos atsargiai. Ei, nu savo, kiek čia žemų. Bet atidarė turbūt visų reikių tą klasę superautomobilių Porsche su savo Cayenne'u. Jisai buvo pirmas, o turbūt, kada Bentayga padarė Bentley's, nu, tai tada jau pagalvojo, kad ir Lambo reikėtų padaryti, ir Rolls'ui kažką reikėtų. Tai Ferrari'is gi anksčiau pradėjo kurti. Jo, buvo pas jos toks. Pala, tai buvo ir Lambo, toksai karinis, pusiau karinis toks kvadratinis. Ne, bet Ferrari'is dabar kūrė Jeep'ą. A, ne? Ir anksčiau aš pradėjo praleidau kažkada čia, vat, pusę metų metais anksčiau negu Lambas. Ir jo paleido jį? Nežinau, turbūt gal ne dar, bet... Kažkaip aš tada praleidau. Bet jis pristatė, kad jau pradeda kur Jeep'ą anksčiau negu Lambas. Na ir čia įvykis, nes nu, Lamborghinis tai vis vydavosi Ferrari liktai pagal madą. Bet kai Ferrari'is tą pristatė, tai čia buvo labai jau aptarinėjama, kam to reikia. Nu, aš visą... Manau, kad tai ne nuo gero gyvenimo. Turbūt, kad nenori paleisti tos nišos. Porsche'as padarė, Cayenne'as, S'as, Turbo eina neblogai. Galvoju, kodėlgi nepasiėmus ir mums šitos nišos. Čia tas pats kaip apie Mercedes'ą. Tiek daug klasių. Aš manau, kad čia ne iš gero gyvenimo jie turi dabar ten N klasių visokiausių. Bazės ten yra kelios, bet jie išpakliuoja tos automobilius tiesiog neįtikėtiniu greičiu. Čia turbūt ne nuo gero gyvenimo. Tas pats BMW, kur lenda ir antros serijos padarė, ir ketvirtuką padarė. Nemanau, X2 išėjo, nu come on. Stengiasi kuo plačiau apimti. Kuo plačiau, kiekvieną turbūt nori... Bet tada praranda tą jau išskirtinį veidą. Taip. Nu, BMW labai daug kas dabar pyksta, kad jie dabar visur klijuoja tą M ženkliuką. M550, ne M5, bet ale sportinis dabar mėgėjai. X4, X3, tas M40i, kuris yra tipo irgi pusiau toks kažkoks tarpinis. Anksčiau, jeigu pamatydavo M, nu aišku, ne Lietuvoj. Aš paminu laikus, kai Lietuvoj kiekviena krešdė buvo M pas mus, tai tikrai buvo M, o dabar patys jie jau klijuoja, jau daro tokius kažkoks tarpinius variantus. AMG kol kas išlaiko, RS'as irgi kol kas išlaiko, apdaila ir viskas, bet... Devalvuojasi po truputį. Taip. Esi važinėjęs Tesla? Ne. Bet būtina pabandyti. Būtina must have ir jeigu yra galimybė kažkur surasti tą 90D ar 100D galingiausia ta, kuri yra. Nu, tiesiog aš manau, kad nuraus stogą. Nes aš važinėjau su šiek tiek prastesne, su P85. Ir mes pasiėmėm ją Norvegijoje ir mes serpantinais tais kalnais važinėjom. Ir aš iš pradžių nesupratau, aš kaip spaudžiu, ten metrai lygus kaip stalas, sukimo momentas. Aš tiek spaudžiu, ne tiek ir eina. Nesupratau, tokiu keliu. Keturi varumėjai, jinai prilimpa prie to kelio. Aš tokį kaifą pajutau, wow. Ir jeigu tai nebūtų Norvegija, kur ten baudos kosminės ir ten vos nekalėjimo gresia, tai ten nu, galima tikrai nusisuk sprandą su kažkokiu tai sušiktu elektriniu sedanu. Mano draugas važinėja su M-klasės BMW 5. Ir keliom dienom vat, buvo paėmęs Tesla. Tai sakė, jausmės, kaip tu visiškai į kitą technologinį laikmetį papuolį. Atrodo, iš ateities kažką davė, tai pažiūrėk. Nesupranti, ekranas, knopkių nėra. Nieko nereikia, taip. Garso nėra.
tu paspaudi, o nespaudi, atleidi. Ir nesupranti. Ir mes atminėm 1500 beveik Norvegijoj, nei cento kūrų nesumokėjau. Po to tik tai supranti, blemba, čia sumokėčiau tiek ir tiek eurų, o čia tiesiog. Tiesa, superchargeriai pakrauna labai greitai, labai staigiai. Jie nekainuoja? Ne, jeigu pastavė Model S arba Model X, nekainuoja. Iš tikrųjų, tai, nu, nežinau, kaip ir tu minėjai, čia keletą dienų ar kažkiek reikėtų, kad maždaug suprast. Nes tada pradedi jau jausti tą visuomenės požiūrį į tave. Jis irgi labai, labai, jau, nu, skiriasi. Aš, pavyzdžiui, dabar aš visiškai nekaifuoju. Man yra didžiulis stresas. Nu, kaip didžiulis stresas, aš nekaifuoju, nes aš nejaučiu automobilio, nežinau, kaip jisai jaučiasi. Galim tą šūrą link. Aš manau, kad čia užvažiuosim. Ai, mes čia neįsvažiuosim. Reikėjos, reikėjo tą vietą. Tai va, ir jeigu vat, mačiau kelias vietas, kur galėčiau taip šaškės sužaisti, tai nu, ne su šituo. Su savu darau, suprantu, kaip mano elgesi šito kelių dienų tikrai ir šimtais kilometrų reikėtų nuvinioti. Tikrai nesitikėjau, kad tokių emocijų gausi. Galvojau, kad bus lengviau. Čia tam gamintas automobilis, tom vat emocijom. Nes Tesla, pavyzdžiui, tai jinai galvota ir apie komfortą, ir apie tai, kad ten ir daugiau žmonių tilptų į ją atsisėst. O čia grinai dviesia ir kuo daugiau emocijų. Matai dėžė, kaip jungia pavaras dabar? Tokį smūgį duodam. Antra, blėt, trečia. Sakai, robotas lėčiau jungia, jis lėtai jungia, kai važiuoja režime. Komfortiškam tokiam ramiam. Nu ir aišku, aplinkinių reakcija labai skiriasi į tave. Vieni lenktyniauja, kiti ten mandagiai praleidžia. Tai būtinai, jeigu išvažiuoji 10-15 minučių, tai būtinai bent porą mašinų aplenkt stengiasi. Garbės reikalas matyti žmonėm. Kas nepatogu, tai aišku, jeigu čia apsodinsit Hebra Paną, nu tai merginai bus nelengva įlipti ir išlipti, jeigu susiknelė ir su aukštakulniais. Sėdėti čia su aukštakulniais irgi nelabai bus. Ai, galima ištiesti. Nu tai va ten išties. Bet galvoju, kad tai sėdimas bus sudėtingesnis. Ei, na savo. Toks gylis atsiranda, neįtikėtinas. Jo, blemba, V10, va čia tai garsas. Va, jau ir kur apilt reikės. Šiaip lemputė pradeda mirksėti jau, kai lieka ketvirtis bako. Tai turėtum omeny. Kad jeigu autobane kažkur tai pagazuosi, tai kad tikrai datrauktum iki sekančios degalinės. Nes ten berods, kas 60 km yra daug maž stengiamasi daryti. Kelių pavarų čia? 7? 6. Klausyk, nu super dėkui. Papasakok, Lambo yra, Feras yra ir yra tas bolidas. Galima pasirinkti pavažinėti. Taip. Bet, blemba, žinai, ką aš to pasakysiu, kad nu čia toks experience'as, o tokia patirtis, kur nu tiesiog būtina. Kada nors, va, tikrai būtina išmėginti, nes nu čia visiškai kitas automobilis. Vat, kaip ir tau draugas sakė, ką aš sakiau dėl Teslos, tai čia visiškai kitas automobilis. Jisai, nu, jo neįmanoma su kažko supainioti. Čia visiškai kitas automobilis ir tiek. Kad ir kokį ten M3, kur kupas mažesnis, ten, nežinau, AMG kokia nors C klasė, nesvarbu, bet nu čia visiškai kitas automobilis ir viskas. Čia būtina kiekvienam išmėginti, pasižiūrėti, kas tai yra. Jeigu esi automobilių mėgėjas. Jeigu prijauti, jo, bet jeigu ir vot aš taip, labai paviršutiniškai, sakykime, man dėl emocijų. Tai tikrai verta, būtina, tai tikrai, Hebra, pasinaudokit, vasarą, geras oras. O su kartingai, su to kartingai, pasakyti, su formulė, tai šalia tikrai reikės mums pasėdėti, nes ten visiškai kitas ir kita patirtis. Galėsim. Klausyk, nu super, dėkui tau labai.
Jo, yra ką veikti.